Prie vartų, kur vėjas pamiršta vardas, stovi varna tamsi kaip senas dangus. Prie sienos slenksčio, kur dulkės kalba tyliai, stovi varna be baimės, be skausmo. Jis žiūri į jį, taip lyg žinotų viską, ką jis slėpė po oda ir nakties pavėluotos. Jis buvo tas, kuris griuvo be garso, kuris ėjo per save kaip per sudegusį lauką. Bet varna neša ne bausmę, ne tamsą, ji neša perėjimą lyg raktą į kitą laiką. Varna prie vartų, jį mato, kas buvo tamsoj ir kas dar dega. Jis sako eik, bet ne viską palieka, tik tai, kas veda per pelenų vagą. Varna prie vartų, juodas ženklas, ne pabaiga, o naujas žingsnis. Jis per ją pereina kaip per šviesą, iš to, kas lūžo, į tai, kas gimsta. Ir ten už ribos, kur tyla tampa gilesnė, jis pamato save ne tokį, koks buvo, ne šauksme, ne skausme, o keistų ramybei, kur net randai tampa šviesos audimu. Varna seka iš paskos, bet jau ne kaip šešėlis, o kaip ženklas, kad kelias buvo tikras. Ji neveda atgal, ji tik liudija tyliai, kaip žmogus tampa to, kas jame buvo užmigta. Jei kas paklaustų, kas stovėjo prie vartų, kas laikė raktą tarp griuvimo ir pradžios, atsakymas būtų ne vardas, ne skausmas, o sparnas, kuris išmoko nešti šviesą per juodą. Varna prie vartų, jį mato, bet dabar jis pats tampa ženklu. Ne tai, kas lūžo, tai, kas liko, kai tamsa išmoko būti tikru.